Sveiki, aš esu Džiugas ir šiandien atliksiu dainą pavadinimu Aplankyk mane, kurią parašiau prieš 5 metus, kai turėjau tikriausiai patį liūdniausią adventą savo gyvenime. Tai tiems, kurie šiandien liūdė, šita daina jums. Aplankyk mane, paimk kas po ranka. O aplankyk mane, čia šilčiau nei lauke. O aplankyk mane, bet iš lūpų, ištraukai ne. O, ištraukai ne. O, aplankyk mane. Pagalbėsim apie tave. O, aplankyk mane. Susisuksim patale. O, aplankyk mane. Bet iš lūpų, ištraukinę.